δεν έκανε και τίποτα φοβερό, χτύπησε και λίγο, δεν ήταν από τα καλύτερα του απογεύματα. Sveikučiai, aš Giedrius Šlikas, pristumiu jums dar vieną Vikišlik seriją. O pabaigoje laukia konkursas su puikiu prizu. Šioje laidoje daugiausiai dėmesio skirsime, atsiprašau kalbininkų, pravalams, prikolams, nusišnekėjimams ir kitiems linksmiems ir neįtikėtiniams nutikimams krepšinio aikštelėje ar šalia jos. Pavyzdžiui, pirmąjį 2003 metų Europos čempionato mače, kai žaidė Lietuvos ir Latvijos komandos, švedų sekretoriatas sugebėjo skaityti baudos metimą, kurio Latvijai nepataikė. Įdomu ir tai, kad net Linas Kunigėlis įgarsina netaiklų Aigoro Vytolo metimą kaip sėkmingą. Dabar jau Aurelijui Žukauskui teks žaisti daug atsargiau. Dvi staigios pražangos per pirmasis 2 minutės ir 15 sekundžių Aigoras Vytolas pataiko pirmąjį baudos metimą. Gerai, kad visgi laimėjome ir taip. O po mačo Latvijai bandė juokauti, kad pateiks protestą ir rungtynės teks peržaisti. Na, o nerealų Arvido Macijausko tritaškį nuo lentos tame pačiame susitikime galima žiūrėti dar ir dar kartą. Įdomu, kaip jį prisimena Ramūnas Šiškauskas, stebėjęs tą momentą iš vipinės vietos. Nežinau, kaip per televiziją atrodė, bet tada aš prisimenu tą ataką, kažkaip veržiaus galinė linija, mačiau ten jį kaip ir atsidengusi kitam krašte. Perdavėjo šiandien tą kamalį ir nu, stoviu ir taip iš krašto ir stoviu krepšio. Taip, matau, kaip jis paleidžia kamalį, ir taip stoviu ir žiūriu tiesiai į lentos kampą eina. Galvoju, čia tai viskas, kas čia bus dabar. Bet žiūriu kažkaip jisai stebuklingai, ten, net nežinau, kaip atsitrenkia į tą kraštą lentos ir įkrito. Dėjimas – tai gražiausias elementas krepšinėje. Aišku, visada norisi kuo geriau, bet kartais gaunasi kaip visada. Dar vieną kamalį atkovoja Kauno Dedo krepšininkai, greita kontrataka ir Praškevičius. Čia jau persistengė Virginijus Praškevičius. Mati Nilsenas, J.P. Batista ir akivaizdžiai laukia šio perdavimo Jonas Mačiulis. Perima kamuolį Žalgirio komandos krašto puolėjas, tačiau kokioje situacijoje nesugebėjo pelnyti taškų. Nepasiseka ne tik Virginijui Praškevičiui ir Jonui Mačiuliui, bet netgi pačiam Karterių Vincei. Bet čia priejo Tomas Masiulis ir Gintaras Einikis ir tarė, su galva reikėjo lošt, nu arba su nugara. Arvidas Sabonis 96 metais parodė, kad galėtų laisvai dalyvauti rimtinių rungtyje. Mačias Australija, jis kamuolį sugrėbė kartu su visų varžovų. Lieka atakai ir metimas į krepšį, atkovoja kamuolį australai ir ginčas rodo teisėjai, nors protestuoja Markas Bratė. Jokia Arvydas Sabonis kartu su Bratė. Tuk, tuk. Daug nuotykių nutinka ir teisėjams. Tai jos bando pavaišinti alumi į skardinės kausto sporto salėje, tai sviedžia jau visą butelį nepatenkinti sprendimo Lietuvoje. Na ir štai žiūrovai, šių rungtynių žiūrovai, kurie kartais, sunku pasakyti dėl ko, tačiau na, išleidžia skardinę alaus iš rankų. Arba pats Kazys Litvinas bando pademonstruoti savo kaip futbolininko sugebėjimus Šiauliuose. O Kęstučio Pilipausko kulnus numindo greitai skuodžiantis jam už nugaros aistruolis Vilniaus Ekinstos arenoje. Net taškų sumažinti skirtumo, Žalgiris išsaugo 2 taškų persvarą. Spota su kamuoliu. Na, o kad arbitram ne visi namie, tai aiškiai parodė gerbėjas Kauno sporto halėje.
Ir dabar pasižengia Miroslavas Beričius. Komentarus jo sprendimo atžvilgiu jis netrukus skirs techninę pažangą. Komentatoriai irgi neatsilieka. Pavyzdžiui, Martynas Starkus, Žalgirio treneriui, įvardino patį Algirdą Brazauską. Antanas Reikos ir Algirdo Brazausko vadovaujamos komandos jau yra pasiruošusios išbėgti į aikštelę. O Tomas Rimkus savotiškai suskaičiavo Hišdeko blokų vidurkį. Šis žmogus yra blokų karalius NBL, tai yra beveik 10 blokų per rungtynes. Aišku, klasika vis tiek išlieka Roberto Petrausko frazė, ištarta 2002 metais, 7 LKL finalinio mačo metu per minutės pertraukėlę, galvojant, kad mikrofonai tuo metu išjungti. Eina, pasitokia savo grajų. Nuraina, tie mikrofonai. Aš jau pats prieš 20 metų mėgau fiksuoti nesusipratimus aikštelėje. Vėlgi kliuvo Aurelijui Žukauskui, tai yra Stepui, kuris truputį pasimetė rungtynėse su Zagrebo Cibona. Iš paskutinių labai geras momentas, Stepui vėl į akmenuką į daržą. Įmetė Gratas vieną baudą, dvi metamas, jis vieną įmetė, Sepas už kamulį ir išmest iš galinės. Atsisuka, visi stovi. Jis jau padavė, nu gerai, antrą metą. Čia faktas, čia kažkur penktoj minutėj pirmo kėlinio, aš kai visus mačius įsrašinėjau, aš peržiūrėjau po kelis kartai, čia tikras bairis. Štai pagaliau ir marškinėlių dalybos. Praeitoje laidoje rodime, kaip tas pats Aurelijus Žukauskas nugesino skrajūną Dominiką Vilkinsą 95 metais. O Vilkins nieko apsimato tono Žukauskas. Naujais iššūkis jums. Pasakyti, kad šis jaunasis pabirutis jau stebintis krepšinio rungtynės 2000 metų lapkričio mėnesį. Ačiū LRT, TV3 ir BTV televizijom. Prie kasečių gavimo prisidėkite per Basket News Patreon. Atsakymais ir atsiliepimais pasidalinkite komentaruose. Na ir nesilankykite arenose, tik dėl mados. Na, o šis žiūrovas turbūt aiškiai sumaišė sales, turbūt jam reikia būti skaitikloje. Prisimenat, vakar kalbėjom apie tos žmonės, kurie ateina į galę mados reikalų. Ir štai dabar tiesiog nesuprantama, kaip galima skaityti laikraštį, kada žaidžiamas krepšinis.